Tai mes esame pirmieji, kurie keleivių pasitinkam, jau esant oro uoste. Labai dažnai yra manoma, kad darbas prie pačių orlaivių yra skirtas tik tai vyram. Aš norėjau sugriauti šitą mitą ir aš tikiuosi, man pavyko. Labiausiai man patinka dinamiška darbo aplinka, čia nėra rutinos. Keleiviai būna skirtingų kultūrų, skirtingų požiūrių, tad mūsų darbas yra rasti bendrą kalbą su keleiviais. Visas darbas aviacijai, visas antžeminis aptarnavimas, tai yra apie komandą. Nesvarbu, kas tu esi, jeigu tu iš tikrųjų turi to noro, turi motivacijos dirbti, atverti naujas duris, tai aviacija yra puiki vieta tam. Aš manau, kad keleivių aptarnavimo specialisto mokymai tikrai padės žmogui lengviau startuoti į šią poziciją. Žmogus atėjęs tikrai jau turės didelį žinių bagažą.